77 skyrius. Žodis Dievui iš širdies gilumos. Šiandien, šventųjų Velykų didįjį penktadienį, kai atsinaujinusi šviesa perskirė į dvi lygias dalis, suvirpėjo visą, kas sukurta, pasimatė, kaip pereina į kitą virsmą, neapsakoma, dangiška. Kas buvo apačioje, pasikėlė į viršų. Tai, kas aukštybėse, nuversta tapo. Tuomet išmušė palanki valanda šiems mano raštams, išgėdamiems graudžiai, pramaišiui su džiaugsmu šiurpulingu. Esu aš karštai ištroškęs apsakyti iš savo buveinės, ką tu andai žemėje būdamas iškentėjai dėl manęs gyvenimo Dieve. Kaip mano atvaizdas stoja į teisman žmonių paties sukurtųjų, tu kur žodį mums dovanojai ir nenorėjai prabilti. Nekalbėjai tenai, kur skalba davei, nepravėrėjai net lūpų, kur žemę supurtėjai, nešaukiai, o gaudžiantis didystės ragę, neišvardėjai savo dorybių, neapnuoginai jų piktybių, neišgėdinai skiriančių mirtį, nesipriešinai raišomas, nepašokai nuo antausio, neįsižeidėjai spjaudomas, neširdai, kada juokėsi, neėmėjai domėn patyčių, nuplėšė nuo tavęs tavo rūbus kaip nuo ligonio, vėl apvilko tave kaip didžiausiai iš nusikaltelių. Jeigu nebūtum dukart acto išgėrę su tulžim sumaišyto, negalėčiau atryt manyje susikaupusių nuodėmių. Neviltį paragavęs, bematant atstumiai, bet įsiutę kareiviai vėl prispaudė kempinę prie lūpų, likus buvo nešlovė paskutinė. Nuplakimas botagais, varant per minę, keikdami, plūsdami, parklubdiant kelių ir uždėjo niekingą vainiką. Neleidu jie tau net atsidusti, įkvėpėjau, mirties tulpą uždėjo ir liepė nešti. Kantriai priėmėjai kryžių, nuolankiai jį pakėlėjai. Užsivertėjai savo ant pečių tarsi nusidėjėlis, sielvarto medį. Atnešėjai ant pečių gyvenimo stulpą, tarsi slėnių leliją, kad apsaugotum nuo nakties siaubo. Teismo vietoj, kaip šventiniam pokylį tavo rankų sukurtą mano kūno altorių. Atvedė jį atnašavimo auką, pakorė tarsi sadoko aviną, už ragų jį patempė, užtraukė jį ant kryžiaus tarsi krūvina atnašą, prikalė kaip piktadari maištautoje tave, dangišką tylą, nukryžiavo kaip plėšikautoje tave, begalinę didystę, kaip gyvį niekingą, tave, kuriam lenkės herubai, kaip niekša, tave, gyvenimo druska, kaip mirtinai nusikaltusi, tave, evangelijos deimanta, kaip tikybos šmeižika, tave, vainikuojantį pranašus, tarsi priesaikos laužytoja, tave, šlovės spindesi, tėvo paslapčių antspaudę, nelyginant savo tėvo priešą, tave iš teisybės palaiminta tarsi išvyta, tave senraščio pančius sutraukiusi, kaip atskalūna, tave ryjančią liepsną, niekingą žaltvykslę, tave dangaus ir žemės valdytoja, kai bausmės nusipelniusi, tave aukšto šviesos supama pagavo kaip kokį miruolį. O neapsakomas yra tavo gėris ir mėla širdystės. Tavo saldybė, labdara tiek lauktoji, su kuria tu mane niekinga ir susitepusi verga savo gera valia ir palankomu priėmėj viešpatė, iškentėj savo kūnų,
tokių kaip ir mūsų žemės kentėjimus. Ligi pat kapo, kur prisiglaudė palaikai tavo, nenusižengiai niekuo, visa širdim buvai neapsakomas viešpats. Neapsakomu kantrumu, visas patyčias kentės, pasikėlei atgimęs į šviesią aukštybę, nepažeidžiamas kūnu, tobulas savo dievystei, pilna šlovės, išliaupsinto gėrio, mielaširdystės, garbstomos nuolat per amžius amžiuose. Amen.